dinamiški starleto sistemėlė, iš esmės čia būtų tas pats kaip maga pakeisti kitą. Nu, čia toks eksperimentinis vyko dalykas, pažiūrėti kaip veikia šitas reikaliukas šudukas, aš čia jų krūvą prisipirkęs senai žodžiu. Ir iš esmės, ką pastebėjau, tai kad dauguma yra lievi už tai, kad vieni triukšmas kleidžia, kol nu, tyla būna ir ta prasme zyzė ten kas nors ar kažką, tai tokių nesąmonių ir tikrai praktiškai dauguma jų taip daro. O šitas labai gerai veikia, dar vienas ten pasilikęs, ten lygtis irgi gerai veikia, bet žiūrėjau, reiks pažiūrėti, nes nu, planuoju kažką tokio į E30 įsidėti ir palikti originalų magą. Tai vienu žodžiu, čia tiesiog pasibandymas toks įvyksta. Ir viskas būtų šiaip labai fainai, čia įjungi ten tą degimą, čia padariau, kad nuo radijos jisai veiktų. Nežiūrėjau, čia viskas tas kaip ir fainai, ten USB kišasi, galima Bluetooth'ą prijungti, kad ir laisvų rankų įranga, čia dar mikrofonas kažkur makaluojasi ten to šuduko gale. Galima kažkur išsivesti, aišku, kad jis tvarkingiau būtų, laisvų rankų įranga normaliai veiktų. Nesmė, kad toks šiaip neblogas reikaliukas, galima išsivesti ir auksą dar iš jo. Čia iš esmės iš mago eina auksas į šitą. Šiaip ten fainai čia, tuot, būtent kai jungi, tai ant aukso būna automatiškai pasirinkta. Ir tas vaitai yra lieva, kad jisai neatsimena, kurioje vietoje jis buvo ten. Pavyzdžiui, dabar vėl paspaudžiu, tai visi prie to Bluetooth'o prisijungia čia telefonu. Tai čia paleidus vat, kokią dainikę grajina. Tai viskas būtų gerai, jeigu jisai atsimintų, kurioje vietoje jisai buvo. Bet jisai neatsimena ir tai, kai tik jį įjungi, jisai pasako hello ir vėl jisai nuo to aukso pradeda. Tai jeigu, pavyzdžiui, norime radiją įsijungti, turim paspausti vieną kartą, antrą kartą, dar čia tą Bluetooth'as kažkaip pastoviai lagina persijungtas maudas. Tai vat persijungi dabar jau ir jau radiją mes klausom. Aišku, nu vien žodžiu, čia toksai užknisa, kai reikia dažnai iš mašinos lipinėti, kiekvieną kartą nori radiją paklausyti. Ir turi spaudinėti, nelaukti. Bet šiaip jau visa kita, tai labai švariai gruoja, viskas tvarkingai, tai nežinau, nu bandysim naudoti, žiūrėsim kaip ką. Esmė, kad šiaip labai praplečia galimybės. Čia aišku, šiuo atveju, kaip sakiau, magą galima buvo pasikeisti su USB ir taip toliau ten tais reikalais, bet čia vyko pagrindė testas, kaip jisai šūda šitas veikia. Ir ar galima jį įsidėti, kur norim pasilikti mes originalų magą, ir kad, bet kad jisai turėtų funkcijų tokių inputų. Na ir štai pagaminomom flančių starletui. Čia šitie flančiai yra turbinos tos, kur iššaudė 1.8 turbo, kur karštosios dalies, o čia starleto išmetimo kolektoriaus flančas. Tai žodžiu, gaminsim patys išmetimo kolektorių, kad galėtumėm padėti ten turbiną, kur norim, ta prasme, kad nei būtų kažkurioje vietoje čia. Tai čia bus toks experience'as pirmas darymo kolektoriaus, tokio ale normalaus, nu, ta prasme, stengsiuosi kaip pirmą kartą, kiek išeina, tiek normalesnį padaryti. Pirksim iš senukų santechninių vamzdžių, visokių alkūnių, pjaustysim ir virinsim gabalais. Kiti, kai daro viskas tvarkingai išeina, tai žodžiu, man bent jau funkcionalus reikalas turėtų tikrai išeiti, kas ir yra mano tikslas, funkcionalus reikalas. Grožio čia per daug nebus ir per daug aš šiuo atveju jo ir nesieksiu. Kadangi kažkam kitam, jeigu duot padaryti, tai tikrai brangiai kainuotų.
mūsų tie flančiukai ant turbinos, skylės viskas atitinka puikiai. Čia žodžiu, dėsim turbūt dvigubą, taip sugalvojau tiesiog, nes tiesiog čia tas sienelė pakankamai plona ir gali pasikraipyti, prasme, nu, žodžiu, bus kai dvigubas, tai, nu, taip sakant, čia paimsiu ir taip perliesiu su kempu, gražiai siūlę padarysim ir bus toks, nu, tiesiog kaip storas, iš storo flančas, storesnio metalo. Daugiau materialo, mažiau kraipysis, nu, žodžiu, mažiau šansų, kad susikraipys. Tai kaip ir praktiškai turim svarbiausius reikalus, dabar reiks iki senukų nuvaryti ir vamzdžių nusipirkti. Tokio diametro, čia tai visai pimpukai, čia buvo nykščio storio praktiškai, nu biškai didesnį. Tai žodžiu, nu, nieko norėtų, 1-3 varikliuksas. Čia turim tarpinėlę dar. Galim pasitikrinti, kaip čia kas atrodo. Pirmas žvilgsnis į turbo montavimą, tiksliau, nu, čia jo, kolektoriaus gamybą. Tai dabar tiesiog pasižiūrėsiu tokį dalyką, ar čia skylės atitinka, nes čia šiek tiek jisai yra per ilgas šitas flančas gavosi, nu, tai brėžinys kažkaip paklaida gavosi. Smei pažiūrėti, ar užsideda per tas, nu, žiūrė, per tas skylės, čia šiek tiek yra ovalumo tose skylėse, nu, tiksliau jos didesnės negu varžtai. Ir pažiūrėsim, ar užteks, jeigu neužteks, reiks tiesiog padildžiuoti, visos kitos skylės turėtų tikrai tikti, nes kuo arčiau centrų, tuo paklaida mažesnė. Taigi flančas neužsideda, žodžiu, labai nedaug trūksta, bet esmė, kad matosi, kad tos skylės yra biškiai grybas. Nu, kaip sakiau, biškiai jisai yra kaip per ilgas tas flančas. Tai iš pradžių, žodžiu, galvojau, kad arba dar padidinti šitas kraštinės skylės, arba su dremeliu, žodžiu, praovalint. Bet dabar žiūriu, kad originalus šitas kolektorius yra į dvi dalis perskirtas, nu taip sakant, pats flančas. Tai kodėlgi mes negalim taip irgi padaryti? Nereiks tada ovalinti skylių, čia perpjaunam, tada, taip sakant, tas biškį tempais ir viskas tada įsiteks puikiai užsidės. Tai va taip ir padarėm, per pusę perpjaujam dar gabaliuką iš vidurio, išmetėm, kad nebūtų tokie atsikišę bereikalingi reikalai. Ir žodžiu, ko puikiausiai, čia dabar užsideda, yra laisvumų į visus šonus aukštyn žemyn, tai čia jau 100% turi užsidėti, reiškia bus vienas čia, kitas šalia taip, ir viskas, žodžiu, kaip realiai, kaip originalas. Iš tikrųjų, tai galėjau, aš pavyzdžiui, nusipirkti tokį kolektorių, nupjauti čia šitom vietom ir nereiktų man net šitų, ir to prasme, galėčiau ties irgi taip lygiai taip pat privirinti. Bet šitokį kolektorių, vat būtent geležinį, tai klausimas, ar aš gaučiau, nes, nu, šiaip įmanoma, nes yra tų starlitų viens kitas, bet šiaip nedaug jų ardumų. Ir klausimas, beje, kiek už jį prašytų, nes man tas flančas šitas gal 10 eurų kainavo, tai tikrai nemanau, kad mažiau prašys ten šrotė už tą seną kolektorių. Ir iš tikrųjų dabar tai žiūriu dar, galbūt netgi ir mums tai pavyks padaryti. Iš tikrųjų, nu, aš neatmetu tokio variantų, nes tada nereiktų man viso kolektoriaus daryti iš naujo. Smė, kad nupjauti šitą vietą apačioj. Ta būtent, kur eina išmetimas dabar ir ten privirinti tiesiai turbinos flanšą. Nu ir tada, aišku, iš karto turbina. Ir tada turbina, bet neįmat, nu, čia vietos gali būti, kad nelabai yra taip žemai. Čia pakankamai žemai gaunasi. Nebent šaltąją dalį į šitą pusę, bet čia ventiliatorių nebent galima tada į šoną perkelti. Kažkiek tai tikrai galima tai pamodinti į šoną. Aišku, čia kažkas tą radiatorių galima kitokį ir kitaip ir iš priekio, tarkim, uždėti ventiliatorių, bet idealiausia tai manau, kad būtų turbina kažkur tais, nu, ta prasme, tokioj padėty ten žemiau, bet tik nežinau, kaip ją čia vietos seksis surasti. Kadangi čia šitoj pusėje, pavyzdžiui, nėra išmetimo vietos, šitoj yra. Tai net čia karštoji dalis nelabai galėtų šis būti, nebent kondiškiai siurblį išmetus. Bet, nu, žodžiu, čia labai nelogiška būtų taip dėti. Praktiškai čia yra vienintelį poziciją dėti šitaip, kad karštoji dalis į tą pusę. Pagalvojau, pamaščiau. Reikia pobiškį gal ir pradėti čia tą projektėlį daryti. Nu, čia, aišku, dabar bus tai tas etapas, kad nuardyti to, ko nereikia, išmes žodžiu, kad pasidaryti kuo daugiau vietos, nu, kad galėčiau važiuoti su tą mašiną be problemų, tik tai, kad išmes to, ko aš nenaudosiu ir ko dabar nereiktų, kad važiuotų normaliai. Taigi, ko pavyzdžiui, tai kondiškis, nes šiaip, nu, norėčiau pasirinkti tą kondiškę, bet iš kitos pusės jis dabar neveikia, nes freonas išėjęs, jį kažkur po biškį leidžia,
kur jį leidžia surasti. Čia viena problema yra, kita problema tvarkyti, keist kažką tai reikės. Žodžiu, su Sekundiškiu čia reikalų daugiau negu naudos. Aišku, faina ten vasarą, kai karšta, kad būtų nekaršta. Nu, bet žodžiu, iš esmės tai čia dabar metus kokius tikrai važinėjau be tos Sekundiškės, tragedijos jokios nėra, aišku, nu, karšta. Sekundiškė tikrai daugiau komforto, čia nėra ką nešnekėti. Kitas dalykas, aš tos kondiškės tikrai neišmesiu niekur, pasidėsiu, jeigu ką, tai čia galima bus per pusdienį ir ją vėl atgal sudėti. Nu, susidūrėm su problemėlė, kad neįsitraukė vamzdelis, neatsijungiant, čia aišku, dažnas reikalas senesnių mašinų, kad čia būna korozijos ir nenori atsijungti. Radiatorius, tai žiūriu, irgi ne pirmos jaunystės harmonikėlės krenta. Aš čia savo didelės meškos paslaugos nepadarysiu, išimdamas tą kondiškę, manau. Šitas tai viršutinis juda turėtų atsijungti smagiai. O su tuo nežinau. Bandysim jaučiu dar kaut. Nu, jeigu ką, tai pjausim lauk, nes čia kitaip neišeina ir šim, nes kiaurai kėbulai nuo vamzdelis. Arba vamzdelį kirpti, arba radiatorių. Čia manau jau jeigu ką, tai radiatorių, nes radiatorius bet kokiu atveju nestebuklas. Ir pasitelko šiek tiek brutalumo. Išėmėm tą vamzdelį. Iš esmės vamzdelį nesugadinom. Radiatorius irgi ten galima būtų prisukti, ten tik prisukimas šiek tiek įsipjovė, kad prasiplėstų ir ten, kur į puvę sujudėtų, žodžiu. Nu, bet iš esmės jau radiatorius šitas galas jau viskas išlankstyta, visai čia mes jį, gal ir nekiauras, bet esmė, kad bet kokia atveju, kaip sakiau, tas radiatorius ne kažką. Tai ir išlubum. Va, kiek vietos. Radiatorius tik tai galėtų dar siauresnis būt. Čia kokį galima būtų nuo ten Hondom skirto, ten tokie būna siauri, bet stori. Bet iš esmės, manau, kad gal sutalpinsim viską čia ir taip. Nu ir galima sakyti viskas. Viskas išimtai skyrių siurblys. Siurblio neimsiu dabar vien dėl to, kad dirželio reikia kito. Kadangi varo tas pats dirželis, varo stiprintuvą ir kondiškiai siurblį. Tai, žodžiu, reikia trumpesnio dirželio, kad jisai tik tais siurblį suktų, kadangi ant vairo stiprintuvo siurblio tempimas vyksta ir jisai vyksta šitai vat kažkaip atrodo, jo taip, tai viskas čia ok bus, to prasme uždėjus vien tik tai ant vairo stiprintuvo trumpesnį dirželį, viskas bus ok ir greičiausiai, jo praktiškai garantas, kad taip originaliai ir būna, kai nebūna kondiškiai siurblio, tiesiog būna trumpesnis dirželis ir viskas. Likau šiek tiek net nustebęs, nes galvojau, kad čia tikrai reiks kažką tai pasileisti, šis mašina bent jau pasikelt, o čia nei antifrizo nereikėjo išleisti, nei mašinos pasikelt, nei buferio nuimti, nei lempų, nieko, viskas išsėmė tvarkingai. Pradinį tokį etapą, sakykim, padarėm, kur atsardyt, pažiūrėt, kiek mes čia turėsim vietos. Tai vietos čia, žodžiu, dabar atsirado tikrai normaliai. Tam kampe, tai čia žodžiu, dar galvojau, kad šitas įsiplėtimo bakelis nebus kur tvirtinsis, bet jis pasirodo, kad čia į kėbulą prisitvirtina nuo toks kraištis. Tai žodžiu, nieko čia greičiausiai nereiks modinti, čia puikus tarpelis visom šlangum, kuriom tik tai reikia. Tai panašu, kad su dirželiu bus viskas labai paprasta. Čia, pavyzdžiui, dirželis vienas yra generatoriaus, toliau žiūrim, dirželis yra oro kondicionieriaus be vairų stiprintuvų. Kitas be oro kondicionieriaus tik vairo stiprintuvas, tai va šito mums reikia. O ši čia yra su oro kondicionierium ir su vairo stiprintuvu, tai toks dabar yra įdėtas. Tai dabar įdėtas yra 1.050 ilgis yra, o mums reikia 9.20. Tai žodžiu, tokį užsisakom ir turi tikt. Tai va turime kitą dirželį. Bandysim uždėti, aš kaip pirmiau reikia nuimti šitą, tai čia atpalaidavau jau. Numetam. Matom, jisai ilgesnis, aišku, yra, kas yra logiška. Tai dabar tiesiog pabandykim uždėti taip tiesiai. Jeigu viskas ok, tada galim stiprintuvą mes lauk. Jeigu viskas ok, tai galim kondiškiai siurblį mes lauk. Tai ką, galim kondiškiai siurblį, tada mes jau atsukinėt. Čia irgi priėjimas visai neblogas, tai manau nieko čia nenorilis daugiau. Mes kuo puikiausiai prieisim jį išimti. Nu va, siurbliukas išimtas. Dabar dar likęs yra kronšteinas ten toksai to siurblio. Tai manau mes irgi jį išimsim, kadangi mums jo nereikia. Nu va, dabar jau vietos turbinai, tai sakyčiau sočiai.
Galėsim čia jau ją kitaip kažkaip gal įdėti, ar negu aš įsivaizdavau, iš tikrųjų tai arčiau į šitą šoną, ar taip galbūt net šonų pakreipta. Šiaip dėl ko pagrindė, dėl išmetimo, nes kai turės išeiti iš turbinos išmetimas, tai jeigu taip sakant, toj vietoj čia būtų, kur originalus tas kolektorius, taip kaip yra nupjovus, tarkim, ir uždėjus, tai gaunasi, kad, nu čia aišku nesimatys, bet kad išmetimas, taip sakant, tas downpipe turi labai staigus posūkis būti ir vis tiek bet kokiu atveju gausis, kad ten labai arti sankabos cilindriko ir ventiliatoriaus. Nu, tai ventiliatorių galima perdėti, sankabos cilindriko jau mes neperdėsim. Tai žodžiu, kažkaip tai geriausia būtų, kad dar turbina iš čia ir netgi tai biškį šonu galima. Nu, iš esmės tai, jeigu kitą kolektorių gaminant, tai galima belė kur, belė kaip, o jeigu ne kitą, tai tada nebent alkūnę kažkokią padaryti. Aišku, galima ir aukščiau tą nupjauti kolektorių ir padaryti alkūnę kažkokią į šoną. Tada kažkaip, nu žodžiu, šiaip reikia čia tiesiog išsiardyti ir žiūrėti, kaip čia kas gaunasi. O dabar tai tokia problema, kad reikia turėti su kuo važinėti, kad aš galėčiau starletą paskerst, nes čia taip greit nieks neišeis. Nebent galiu visgi aš tą gal kolektorių gaminti kitą, jeigu. Beje, čia taip, apsišykęs variklis normaliai, visi čia jo tie kraštai, viskas tepale, kažkaip net ir pro dangtelio tarpinę, nors aš ją tik ką keičiau praktiškai. Ir čia apačioje, nu žodžiu, šiaip galbūt dėl to, kad to alsoklio nebuvo įdėjęs, nu bet vis tiek šiaip nesąmonė. Nežinau tiksliai, dėl ko čia taip jisai išikaliuojasi. Keičiau šiam diržus ir jau tada buvo apsišakaliuoja viskas ten žodžiu, tai tada visus alnikus pakeičiau grito pačiu. Nu, išskyrus vieno nepakeičiau, kuris yra tepalo siurblio, o maždaug ties šitą vietą. Tai, bet dėl jo, tai čia viršui tikrai nesitepaluotų, nu tai ten apačioj nebent gali. Bet, nu esmė, kad aš jo negavau, nes ten, žodžiu, savaitgalį dariausi viską. Sutvarkysim, žodžiu, tą tepaliuojimąsi tada, kai jau šitą reikalų turbinaus užsiimsim. Ir va tas ir yra, kad ne tik, kad turbiną reikia įdėti, bet reikia ir tepalus sutvarkyti, reikia ir galbūt ten nukelt, pažiūrėti, kaip ten kas vožtuvų įvorys, ten vožtuvų tarpeliai, vožtuvų gumelės, pažiūrėti, ar cilindrai neišdilė ten. Galbūt netgi stumoklius išsitraukti ir nušlifuoti šiek tiek viršų, kad suspaudimo laipsnis sumažėtų. Žodžiu, reikalų yra čia ne taip, kad ten tik tai va čia kaip klyjo ar žigulys ten belė. Čia kai noriu normaliai aš padaryti šį kartą, tai reikia biškį daugiau laiko. Ir šis čia tokie dalykai trunka ilgai, tai nežinau kaip čia pavyks. Nu esmė tame, kad reikia mašinų, su kuria galėčiau važinėti per tą laiką. Tai kaip ir galėčiau su E30 važinėti, bet vėlgi ten dar yra keli dalykai, dėl kurių aš nenoriu jo drožti, taip sakant, nes ten žodžiu, iš visų pusių žodžių kažkas vis stabdo, bet kaip nors čia žodžiu prasimušim. Vos nepraradau starleto turbinos viso to kolektoriaus montavimo suprant įrašo, nes kažkaip kortelį sugalvojo užgrybaut, įkišau į kompą, rašo, kad suformatuokite kortelę, kad galėtumėte ją naudoti. Bet toje kortelėje yra visi vaizdų įrašai, tai žodžiu, pasiknisau normaliai iki pusės trijų. Ir šiaip netai pradau programą vieną, kuri yra nemokama, kuri galima, žodžiu, ir kuri surado, nes daugelis net nesurado tų failų, neiškapstė. Tai šita programa LaserSoftas yra, žodžiu, geras kelias. Nu, negaliu, žinau, kad neištversiu, kitaip reikia pradėti su Starleto turbo projektu, su 30 bandysim važinėti. Vis tiek dar orai geri, viskas kaip ir neblogai, reikėtų, aišku, ten dar ant stendų viską pravaryti, ten sučipuoti tą lėgimą, bet kaip ir dabar irgi galima važiuoti, nes stipriai suvėdintas, nieks nedetonuoja, kuras atrodo irgi neblogai. Rizikinga, bet vienu žodžiu, sakau, negaliu, reikia daryti. Reikia daryti projektą turbo. Ir čia ko. Taigi nuimsiu dabar kolektorių išmetimų. Ir tada matysim, kaip čia kur ką turbina, ką galim dėti. Radiatorių atsikabinsim irgi numesim, kad čia per čia turbina tilptų įsidėti, ką vietos daugiau būtų čia krapštytis. I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time. I don't really break too easily, but I'm worth it, cause I'll slip into your dreams tonight, oh. So give me your all, I'll take it to Mars, oh. I
I'll stick like glue inside your mind. So give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me. Žiūriu, kad susiaurinta normaliai, skylėtai turbūt tokia pati. Galvos vos čia mažesnė ant mano naujų flančių, bet užtat smėk, kad susiaurėja stipriai. Tai nieko čia labai gero nėra. Na, bet aišku, čia žiūriu. Smėtėme, kad su šitu bus būtų, jeigu padarysim naują kolektorių, tai būtų geriau. Štai, kad ne taip ankšta. Na, bet aišku, ar taip abiem atvejais veiktų. Tik tai vienu atveju yra labiau efficient, o kitu ne taip labai. Taigi manau, kad kažkur turbina va šitaip apsigyvens. Šiek tiek pasukta, kad, nu, žodžiu, kad visur būtų vietos prie filtro galbūt irgi išeis prieit atsukti, kai reiks. Čia šiek tiek ta vieta taip pasukta, nu, grinai tarp ventiliatoriaus ir variklių. Beje, gausim šitą radiatorių kitą nuo Civico žymiai siauresnį ir storesnį, nu, tai iš esmės našumas tas pats, tik kad jisai siauresnį žymiai. Ką dabar mes padarysim, tai prisiseksim su tokio, nu, kokią nors metalo juostą, nesvarbu, šis metalo gabalą nuo šito kolektoriaus galo į čia ir nuo šito kolektoriaus galo į čia, kad, taip sakant, atsistotų toj vietoj tas flanšas ir tada galėsim išsiimti, ant stalo pasidėti ir dėliot visokias alkūnės vamzdžius, žodžiu, virint tą kolektorių. Tai čia jau bus ta linksmoji dalis ten. Aišku, reiks pasižiūrėti kartu nuo karto, ar čia viskas praeina, ar atstumai, taip sakant, nėra kažkur kažkas tai, kad kabintų. Na ir mūsų turbo in position. Yra jau taip, kaip ir bus jau. Viskas jau kitaip nebus. Nu, aišku, galima čia nupjauti ir vėl iš naujo privirinti, bet kam nupjauti ir vėl iš naujo privirinti, jeigu čia ir taip labai neblogai turėtų būti. Nu, žodžiu. Šiaip turėtų, manau, būti gerai. Svarbiausia, čia visas svarbiausias dalykas, tai kad susivestų tie vamžiai normaliai, nieks niekur neliestų, netrukdytų. Tai čia realiai kaip ir nieko netrūksia, tik tai radiatorius tas bus kitas trumpesnis ir turėtų viskas čia praeiti. Iš tikrųjų dar tarpusavį vašičią atjaučiu užmesim plokštelę, kad nesuvaikščiotų tie flančiai, nes ta prasme vis tiek, kai virinsis tie vamžiai kažkiek suvaikščios, tai jeigu išsikraipys ten kreivai atsistos, tai bus nelabai faina. Paskui, kai jau aišku vamžiai bus viskas padaryta, tai tiesiog reiks nupjaučiatus ir viskas.